šiandien buvau labai skupus žmogus ir įsivaizduokite, aš gyvenau kaip žvėris, nes Rūta augino vaikus, aš jai net neduodavau algos, man atrodo, kad jinai gali išleisti net ten, kur reikia. Žinot, moteris visada būdavo mitas, kad yra labai išlaidžios ir jeigu reikėdavo nupirkti šitą, tai sakydavo, Rūta, man raštelį prašau užrašyti. Sviesto tenais, bulkos, grietinės, bulvių, aš atnešiu ir aš jai net kažkokių neduodavau, bet aš visada likdavau labai nustebintas, nes Rūta niekada negreikdavo manęs ir jinai klusniai, vadinasi, ten užrašydavo, jeigu reikėdavo ką, o jeigu reikėdavo įsirinkti jai ten per kavalinę, per suknelę, aš važiuodavau ir žiūrėdavau, ką jinai įima, nes jeigu jinai nusipirks ne tą, tada reiškiasi, vagnorkės bus išmestos, vadinasi, ir žodžiu, mes išgyvensime tokį labai didžiulį nuostolį. Anksčiau kiaugrubliai būdavo dar. Ir įsivaizduokite, vėliau jau mes ėmėme ieškoti Dievo ir atgimimo etapas. Įsivaizduokite, į Lietuvą ėmė atvažiuoti labai svečių daug iš užsienio ir sako, va, čia yra tikinti šeima, mes auginome tada dar du vaikus, Jurgą Roką, jie čia sako, va, sako, labai jau noriai yra angažuoti bažnyčioje, tai įsivaizduokite vienas, antras, misionierius vis mums šitokia išmauka, tai $10, tai kitą kartą $20. Ir įsivaizduojate, taip sykį atvežė toks Vincas ir išima $100, aš galvoju, Dieve mano, $100 vienoje vietoje, niekad nebuvau matęs. Ir žinokite, visą laiką aš juos rinkdavau juodai dienai. Įsivaizduokite, aš maniau, kad vis tiek vieną dieną, jeigu mus ištiktų kažkoks tai bankrotas, tai aš įsitrauksiu tenais juos iš lentynėlės ir naudosiu. Ir iš viso tenais suolė buvo šitokia ertmė, tai aš tenais nuimdavau čiužinius, įdėdavau tuos dolerius, įpakuodavau, retkarčiais išimdavau, susiskaičiuodavau, ar ten žiurkės nesuėdė. Ir įsivaizduokite, viską rinkau juodai dienai. Ir vieną dieną šita diena atėjo juoda, o buvo taip. Rugpjūčio mėnesį įprastai visos bažnytinės organizacijos eina atostogų, ir mes ruošėmės atostogauti ir mano uošvenė su uošviu įsivežė abudu mano vaikus Jurgą ir Roką į Vilkarius, į kaimą. Nu ir jau mes jau čia po 2 dienų ruošėmės atvažiuoti, aš ir Rūta į kaimą ir staiga, Rūtelė, aš sakau liudijimą, ir staiga, įsivaizduokite, man skambina vienas vyras ir sako, jūsų vaikai sudaužė mano automobilį. Aš galvoju, kaip tai, taigi jie, maži vaikai, tai kaip tai. Ir jisai ateina, prisistato toks nedidelio ūgio, toksai rubuliukas ir sako, jūsų vaikai buvo su dviračiais, išlėkė į plentą, sako, aš važiavau ir norėdamas išsaugoti jų gyvybę, sukau į šalį ir visą savo automobilį sudaužiau. Ir įsivaizduokit, aš nepatikiu, aš galvoju, kaip tai mano uošvis ir uošvinė išleido mano vaikus ant dviračių be apsaugos. Jiems reikia apsakyti tai viskas. Ir aš tiek buvau įpykęs, įsiutęs, atvažiavau į kaimą. O uošvinė sako, tu privalai žmogui atlyginti. Aš galvoju, o Dieve mano, koks naglumas. Jinai juos išleido, o man reikia atlyginti. Įsivaizduokite, ir šitas žmogus man sako, duodi $1000, sako, ir mes atsiskaitę. Aš galvoju, nu nahalas, jis nori mane apiplėšti, nes mano juodoje toje dėžutėje buvo $1200. Aš sakau, žinote, neduosiu, bet sakau, aš apsiimu atstatyti jūsų automobilį, aš galvoju, imsiu, rasiu tenais meistrus ir vienu žodžiu, jis nori mane apgauti tenai, apstumti. Ir žodžiu, Rūta išvažiavo į kaimą, o aš visą rugpjūčio mėnesį lakščiau po autoservisus. Anksčiau tų atsarginių detalių nebūdavo nieko, reikėdavo nežinia iš kur atvežti ten iš užsienio visokių Vokietijų, ten Austrijų.
Danijų ir įsivaizduokite, visą mėnesį aš dirbau su tuo automobiliu ir kaip aš jį užbaigiau remontuoti, aš suskaičiavau, kad aš išleidau $1,200. Netekau atostogų. Įsivaizduokite, visi mano rezervai juodai dienai buvo išnaudoti, bet įsivaizduokite, likau visiškai, visiškai ant ledo. Ir taip rankos nukaro, galvoju, juodai dienai ir nieko, net pats mašinos neturiu, o čia dabar atidaviau už dyką. Bet įsivaizduokite, Dievas lyg odą nuo mano kūno nuplėšė tą skupumą. Ir tai jau buvo, nu kaip sakyti, jau buvo toksai atliktas nemažas mano auklėjimo darbas. Dabar, aiškiasi, antras įvykis, aš galvoju, nu, Dievas mane jau laisvina. Ir, kaip sakyti, mes jau ieškojome Dievo, kaip sakiau, melsdavomės viską. Ir vieną dieną man iš Klaipėdos skambina bičiuliai iš Žemaitijos ir sako, Antanai, ar galime mes pas tave atvažiuoti į svečius? O, labai prašau, atvažiuokite į svečius. Ir kaip aš nuleidau ragelį, galvoju, eik tu savo. Iš vakaro aš buvau gavęs didžiulį skilandį tokį ir sūrį Rokiškio, tokį didelį, didelį, visą, ne gabalėlį, o visą. Aš galvoju, taigi juos dabar reikės vaišinti. O jie ką ten svečiai? Atvažiuoja, suėda, išvažiuoja, jiems kas? O man du vaikai. Įsivaizduokit, šitokios mano mintis buvo. Tai aš galvoju, reikia man kaip nors įsisukti. Ir reiškia, tenais virtuvėje buvo tokia lentyna, antrasolinė, tokia labai gili ir joje nebūdavo durelių, būdavo labai daug, vadinasi, tenais sloikų visokių, tai aš tos sloikus išėmiau visus, įsukau skilandį į plėvelę, jog neįtų kvapas ir sūrį įdėjau ir apdėjau indais jo tais, apdėjau ir va taip jo einu lygi dujinės, nes jinai rėmėsi į langą, aš galvoju, aha, čia nesimato nieko, nueinu iki šaldytuvo, ten irgi nieko nesimato, viskas atlikta, laukiu ir jie ten atvažiuoja, apsimeluoju, kai niekšas, garbė Jėzui Kristui, per amžių, žinai, ten viskas. Ir aš jiem šneku tokias nesąmonės, va sakau, ateikite, mes valgysime viską, kas šitose namuose yra. Dvitaškis ir imu vardinti. Reiškia, įsivirsime arbatos tenais, įsivirsime bulvių, atsipjausime duonos, susitepsime sviesto ir tie žmonės linksmai svečiavosi su ta arbata, su tais jau sumuštiniais. Ir mes skaitėm viešpatį žodį ten šventą raštą, meldėmės viskas. O man, žinokite, buvo taip bloga, įsivaizduokite bloga, aš maniau, kad aš nesulauksiu ryto, o anksčiau, kaip atvažiuodavo, tai aišku, mes šnekėdavome su bičiuliais ištisą naktį. Taigi, apie ką šnekė, apie atgimimą, apie Dievą. Ir kaip jie paskui išvažiavo, aš galvoju, jėtau, jėtau. Aš tuoj virsiu į tokį storą riebų vikšrą. Ir kaip aš iš tos lėptuvės įsitraukiau tą skilandį ir sūrį, išviniojau juos, žiūriu į juos ir aš galvoju, jeigu dabar aš juos duočiau šuniui, jis tikriausiai neėstų, apspjautų ir nubėgtų. Ir įsivaizduokit, aš ėmiau, išėjau į ažuolyną ir aš ėmiau nestaukti, viešpatie nuplėšk tą skupumą, išnaikink man jie į visą, aš noriu būti laisvas, normalus žmogus. Ir žinote, ir Dievas va per eilę šitokių įvykių darė manie tokius didžiulius darbus. Tai žinokite, šiuo metu Rūta jo tvarko visą ūkį, žinokit, atiduodu jai vietos visus. Jeigu jūs šį vakarą užeitumėte pas mane į svečius, va raktą išimsiu, jeigu norite, eikite anksčiau, jokioj spintoj nerasite tenai anei sūrio, nei nieko, viskas yra šaldytuvė ir žinokite, viską atiduosiu, žinok, ir jo dar batus pridėsiu. Va, tai ačiū jums, žinokite.